Labas rytas, dabar aš atsikėliau ryte, išvedžiau šunį ir variau į mokyklą po truputį, nes penktadienis reikia ir dabar aš einu link savo mokyklos. Ir po mokyklos su draugu nusprendėm nuvaryti po kebabiuką pasimti, nes vis tiek važiuoju pas draugę, tai reikia ką nors užkasti, kad net už skrandžių varyti. Tai belaukiant staty pamatėm traukinį, kuris važiuoja Vilnius Talinas, tai įdomu pažiūrėti ir taip pat matėm lėktuvėlį triukinį. Tai kaip jis skraidė ir darė triukus, tai visai buvo įdomu pažiūrėti ir kadangi turėjom dar 2 valandas, tai nusprendė pasilinksminti. Ir varo kelios mintis ir aš jau sėdžiu traukinį į Kauną. Važiuoju traukiniu, po truputį išlėto, šviečia saulė, labai smagus oras ir viskas yra labai labai fainai. Ir dabar kaip tik pravažiuoju Kauno tunelį ir atsiduriu Kaune. Ir kadangi turiu pusvalandį laiko tarp traukinių, dar nenu pasivaikščioti truputį po Kauną ir po to grįžtu į stotį, sėdu į traukinį ir važiuoju toliau.